mano vlogą ir ačiū, kad užsukote mano kanalą ir įsijungit šitą vlogą. Ką norėjau pasakyti? Norėjau pasakyti, kad mes dabar sugalvojom nuvažiuoti, aš sugalvojau, aišku, nuvažiuoti prie laivų, krovininių laivų terminalo. Nežinau, nesam buvę, žinau, kad yra, bet ar ten galima prieiti ar ne. Tiesiog, kodėl aš taip sugalvojau? Todėl, kad kvailai gal nuskambės, bet yra taip, kad aš bijau didelių daiktų. Ta prasme, laivų, traukinių, kažkokių mašinų. Bet ne tai, kad aš ten, pavyzdžiui, kažkur matau ir aš jo bijau. Bet tiesiog, kai esu arti, sakykime, vos neranka galiu paliesti ar ten laivą, ar kažkokį, nežinau, traukinį. Tokia didžiulė, nežinau, ar baimė, ar ne baimė. Šiaip ta baimė, tas reiškinys vadinasi megalofobija berods. Tai aš gal ir turiu, bet ne tokia stipri, kaip žinau, kad ten kiti ir vemia, ir pykina, ir krenta iš kojo alps, ir taip toliau, kai pamato kažkokį laivą, sakykim. Iš tiesų, aš tai jaučiu tokią, gal ir baimę, gal labiau kaip adrenaliną. Kai matau aš jį, sakykim, šalia va tokį kaip ir laivą, aš labiau laivų tokių bijau. Bet ne dėl to, kad jis yra gal didelis, bet ta prasme, kai pamatau laivą, aš galvoju, aha, jis plaukia pro čia, čia yra tiek gilu. Plius aš vandens bijau, čia yra tiek gilu ir nežinia, kiek jis ten yra paniręs ir kokio gylio ta vieta. Žodžiu, tas toks, va, tos tokios mintis man sukelia tokią baimę, kai kartais netgi toje vietoje atrodo širdis atsiduria ir plaka iš tos tokios baimės adrenalino. Tai vat kvaila, bet važiuoju pasikrauti adrenalino tiesiog. Šiaip pažiūrėt, kadangi pas mus yra toks gan didžiulis vėjas šiąnakt, vakar siautėjo audra maleka kažkokia, bet mums nedaug kliuvo, kadangi mes gyvenam saloj, o labiau kliuvo, kas gyvena arčiau Atlanto vandenyno, tai yra žemyninė dalis, tai bet kliuvo ir mums čia, vėjas yra nemažas, vakar aišku buvo didesnis, bet šiandien saulė šviečia, labai giedras dangus, vėjas yra, tai galvoju, gal pavyks bent prie jūros nuvažiuoti, pasižiūrėti kokios bangos, kas vyksta. Gal ir tą laivą kokią netyčią galėsiu paliesti, kur nors bus kokiam uoste priplaukęs. Nelabai ten tos teritorijos kaip ir atviros, aš manau. Tai arba įlysim kažkaip taip nelegaliai, arba nežinau, kažkur aplinkui ten gal pasivaikščiosim. Nu tiesiog prasivaikščios šiek tiek. Nežinau, ar protingai sugalvojau, nes vėjas yra didžiulis, prie jūros aišku bus dar didesnis. Nu, bet sugalvojom nuvažiuoti vat prie jūros. Aš parodysiu, koks oras dabar pas mus yra. Nelabai matosi. Geriausiai man vat pagal šitą stulpą galiu matyti, kad yra vėjas. Šitas stulpas linguoju. Vėjo kaip ir nesimato, bet nesmė. Tiesiog esmė nuvažiuoti pasižiūrėti. Pasikrauti adrenalino, jeigu pamatysiu kokį laivą. Aš nežinau, ar dar yra tokių, kurie bijo tokių didelių daiktų. Pastatu kokiu nors dangoraižiu. Bet sakau, ne tai, kad tu matai jį ir bijai, bet tiesiog kaip prieini ir pamatai tą jo tokią didybę. Ir jautysi toks mažas labai prieš tą daiktą. Tai man kažkaip sukelia va tokį kažkokį keistą jausmą, bet tas jausmas man patinka iš tiesų. Aš kartais netgi, sakykiau, apsišaroju netgi. Nu, man va sako, tai būna. Keistokas jausmas, bet žodžiu, važiuojam, pasižiūrėsim, gal pavyks pamatyti kažkokį laivą iš arčiau. Nesu labai patenkinti, tik laukai susivėlė, todėl kad nematėm nei vieno laivo, negalėjom nuvažiuoti kažkaip kito terminalo,
Eli, net nežinau, kur tiksliai ten buvo tas terminalas tų krovininių laivų. Tiesiog vis tiek ten yra teritorijos prižiūrimos ir gal kažkaip ir galima pro kažkur. Nežinau, žodžiu, nežinojau. Nuvarėm tik tai prie jūros šiaip pasivaikščioti, pažiūrėti kokios bangos, koks vėjas, tai vėjas buvo, per kamerą nelabai matėsi. Labai visur buvo apsemta, daug kur prilijo, tokiose vietose, kur ten niekada vandens nėra, nu žodžiu, buvo, pasidarbavo ta audra. Galvoju, tada nuvažiuosim šalia oro uosto, kur matosi, kaip leidžiasi lėktuvai, nes man lėktuvai irgi kažkas yra tokio, wow. Bet nesileido ne vienas lėktuvas, nes šiaip ten su mašina negalima stovėti toje vietoje, nebuvo kur pasistatyti, aikštelės neradom parkingų, kažkur žodžiu, po to dar policija važinėjusi, ten patruliavo, tai galvom, nu žodžiu, važiuojam namo. Praputė plaukus ir viską praputė, ką galėjo prapūsti vėjas, dabar eisiu pavalgyt, nežinau, ką toliau vyksiu. Nu, atrodo tokia biškai sutinusi. Ne tik atrodo, bet ir esu. Todėl, kad vakar, eidama miegoti vos, ne jau vėlai vakare sugalvojau pasižiūrėti. Nesugalvojau, tiesiog prie teliką rodė vieną filmą, kur, žinokit, blioviau net pasikūkčiodama iš tiesų, nes nors tą filmą matau trečią kartą ir taip verkiau nudūšios, kad... Bet tai ne Titanikas. Manau, kad daug kas yra matęs. Tai yra filmas apie šuniuką, vardu Hačikas. Hačikas, man atrodo, taip tarėsi. Nu, matai, buvo gaila žiūrėta, gaila žiūrėta filmą. Liūdna buvo labai žiūrėta filmą. Nes, kas nežino, tai tas filmas yra apie vieną šuniuką, kuris kiekvieną dieną laukdavo savo šeimininko grįžtančio iš darbo, jis grįždavo su traukiniu, tai tas šuniukas kiekvieną vakarą tuo pačiu laiku ateidavo pasitikti to šeimininko, bet ten įvykus nelaimė, kai šeimininkas mirė, tas šuniukas aišku nesuprato, kad tas šeimininko nebėra ir nebegrįš, tai jis visada 10 metų iš eilės kiekvieną dieną tuo pačiu laiku laukdavo savo šeimininko. Žodžiu, ateidavo į tą stotį laukti to šeimininko ir čia buvo tas filmas pagal tikrą istoriją, tikrus faktus. Tai, nu, žinau, aš tą filmą, kad, suprasme, aš verksiu, bet jis tiek žiūrėjau. Tai, nu, be to, ir atsikėliau šiandien sutinusi visam, bet ir šiaip jaučiuosi tokia visa, nežinau, šiandien savęs nemyliu. Ir atrodau ne kaip norėčiau, ir plaukai kažkaip ne jų diena šiandien visiškai, nors vakar išsiplojau galvą, bet nežinau, kažkaip man įkeisti šiandien. Ir plus pastebėjau, kad man nusiplauna jau taip kažkaip nebe tas spalva. Nebe tas levelis, kai buvo, o vasarą, kai dažiausi, ten visai kitaip nusiplovė, tas spalva buvo graži, o dabar, bet ne kad ta prasme visi plaukai, o šaknis kažkaip gaunasi tokia gelsva spalva, nežinau, neaiškiai, nesuprantu, kas vyksta. Kažkaip nepatenkinti šiandien nei plaukais, nei savo išvaizdą, norėčiau kaip tas raigė sulysti kiautą ir pasislėpti šiandien visų. Bet tai normaliai, ne, pasijungiau kamerą, pafilmuoti ir pasirodyti, pasiskusti, kaip aš šiandien savęs nekenčiu. Bet aš pasijungiau ne to reikalo kamerą. O tai, ką norėjau pasakyti, jog užsukau tokį versliuką. Nežinau, koks čia verslas, koks ne verslas. Danijoje yra labai populiaru sendaikčių parduotuvė, sendaikčių turgus. Žodžiu, daug tokių parduotuvių, kur žmonės atneša savo visokius nenaudojamus daiktus. Tie sendaikčiai, aišku, skamba, kaip atrodo, kad mūsų ten pro senelis būtų kokie daiktai, koks senas lygintuvas šildomas ant anglių, ar ten koks nors puodas, nežinau, kažkokia lėkštė, ar kažkas ten surūdėjusi. Tiesiog žmonės suneša savo nebenaudojamus rūbus, daiktus ir tiesiog parduoti, kažkam gal patiks, suteikti jiems antrą šansą, galvoju, reikėtų man šiek tiek prasivalyti. Atrodo, kad pas manęs nėra ko valytis, nes pas mane namuose daiktų minimaliai, bent jau akivaizdžių, nors iš tiesų aš viską kišu į spintas, į lovas, į stalčius, į komodas, į dėžes ir viską grūdų, kad tik nesimatytų ir vizualiai atrodytų, kad pas manęs nieko nėra. Bet iš tiesų pas mane yra baisu, kiek aš turiu daiktų, kiek aš turiu rūbų nenaudojimo ir dabar viską pradėjo vers, ruošt, dėt, kas man nereikalinga. Nu, tai prasme, pasirodo, kad man nereikalinga, nes jie tik stovi, užima vietą ir visada su to tikslu. Ai, nu gal vėliau apsimausiu, ai gal nu vasarą jį užsidėsiu, ai gal tą daiktą kažkur panaudosiu. O taip kaupiu, šiaip kol yra kur sukišt, aš ten ir kišu, bet atsirado proga, tai yra pas mūsų visoje Danijoje vyksta, yra tokios parduotuvės sandėliai, kaip pasakyti, aš dalinuosiu to dalyku, todėl gal, kad yra tikrai, žinau, žiūrinčių mane ir iš Danijos gyvenančių, tai gal pasinaudos tą progą, ir žodžiu, tame puslapyje nurodai, kokie mieste tu nori atsidaryti savo ale parduotuvę, tą vadinamą, ne parduotuvę, tiesiog tame sandėlį išsinuomoti vietą, vadinamą stendą, ten toks yra stendas dviejų dalių kaip spinta, bet aišku, be durų,
ten kur galima rūbus sukabinti, daiktus susidėti ir žodžiu online per tą appsą sudėti savo daiktų, nežinau, rūbų duomenis, gali surašyti, aprašyti tą daiktą, kainas nurodai ir tu kai parduodi viską matai, ką nupirko, kiek nupirko, už kiek nupirko, kiek tą dieną uždirbai ir taip toliau. Tai pagavo toks azartas, pradėjo viską tempti iš spintų, iš visur. Pamačiau, kiek aš turiu daug nenaudojimų daiktų, rūbų, kiek yra nereikalingų. Man svarbiausia, kad jie stovėtų, kad būtų kiekis, kad atrodytų, aš jų turiu daug, nors aš niekada neturiu ko apsirengti. Parodysiu greitai, kiek aš jau prisirinkau. Aišku, tuos rūbus ar daiktus galėčiau, nežinau, atiduoti, išmest ar tiesiog kažkam padovanot, bet nu, atiduot gal ir gaila, nes yra tikrai, kurių net, pažiūrėjau, rūbų nesu net nešiojus, užsidėjus, arba tiesiog kažkokį ten džiavintuvą ar feną, nu, gal šiek tiek gaila atiduot. Taip, aš pardavinėju kažkur tam tikrose platformose, bet, nu, labai, labai jau taip, nekaip sekasi ta prekyba tokia, nes vis tiek labiau žmonės perka, kai gali tą daiktą pačiupinėti, apsirengti, užsidėti, pasižiūrėti, nei, sakykime, internetu, ir plus man internetu žiauriai nepatinka, nors esu jau tai sekiusi, kad žmonės sugalvoja atvažiuoti vietą, pasimti, apsižiūrėti, susitarti laiką, reikia kainą dar derinti. Nu, žodžiu, nesąmonių, nesąmonių. Tai va, čia žymiai geriau. Sudėjai kainos parašytos, viskas sukabinai, apsižiūrėjo, pasimatavo, apčiupinėjo, tiko, pasėmė, nupirko ir viskas. Man tas stendas atsidarys nuo, ta prasme, prekiauti, galėsiu savo daiktus susivežti jau kažkur po 2 savaičių. Ir sakau, dar liko 2 savaitės, bet aš jau beveik viską susiruošiau, nes man toks azartas pagavo, taip noriu greičiau viską pasidaryti kokybiškai. Bet ten yra duodami tokie lipdukai, namuose, aišku, viską užsipildė, tik ten nuėsiu spausdini. Aš šiaip galėtų namuose leisti atspausdinti ir užsiklijuoti iš karto ant tų visų daiktų, kad nereikėtų ten be reikalų stovėti ir užsimti laiko. Bet žodžiu, ten atspausdina 100 lipdukų gauni nemokamai, o kitus jau turi pirktis, jeigu turi daugiau daiktų. Tai va, pagavo toks azartas, kad tik neišniščiau visų namų parduoti. Aišku, visko aš neparduosiu. Bet tai vis tiek dalis kažkokių gal, dalį gal kažko nupirks. Plius vietos atsiras spintoje, plius lyčnų pinigų, kaip pasakyt, bus. Nors, pavyzdžiui, tas stendas šiaip rekomenduojama 2 savaitėm. Tai aš tą stendą pasimau 2 savaitėm, nes savaitė gal ir mažai. Tai 2 savaitėm tas stendas kainuoja nuoma apie 70 eurų kažkur. Nu, šiek tiek brangiai, brangokai, man atrodo. Šiaip savaitė yra apie 5, man atrodo, eurų. Įman 2 savaitėm, aišku, šiek tiek mažiau bendroji sumoje, ten jeigu įmi mėnesį. Nu, šiek tiek, ta prasme, atsižvelgia į tai, kad tu ilgesnį laiką nuomojas. Nu, nenorėčiau, kad tik atidirbtų šitą stando kainą, bet galėčiau šiek tiek ir uždirbti. Žodžiu, sakau, toks azartas, kad bijau, kad visų namų neišneščiau parduos. Va taip, toks mano versliukas. Nežinau, kiek ilgai čia užtruks, kiek aš ilgai čia pardavinėsiu, gal dar kažko čia rasiu parduoti, nes aš manau, kad yra tikrai daug tų dalykų. Tai pirma reikia pasižiūrėti, ką dabar pavyks per tas 4 savaičių, o paskui žiūrėsiu. Bet dabar parodau, ką jau maždaug atsirinkau ir kiek daiktų aš noriu atsikratyti. Jūs tik pažiūrėkit, kiek daiktų. Žodžiu, ir tai dar ne viskas, reikia eiti į rūsį pasižiūrėti, nes batų dar rūsį yra. Gal kažkokių daiktų, rūba aišku nėra, bet aš pasižiūrėjau, kiek aš turiu daug nereikalingų, nenaudojimų arba labai mažai naudojimų daiktų. Tiesiog, kad būtų, šiaip, kad stovėtų spintų ir tiek. Čia, pažiūrėjau, piniginės, visokie aksesuarai. Čia supakavau taip, kad neišsimėtytų gertuvė, arbatai. Aš nežinau, žodžiu, kažkokie tie rūbų, kiek aš turiu. Aš tiesiog gal pakusi. Ir nai pusės spintos išėmiau. Čia, pažiūrėjau, kostimėliai, kelnis. Čia dar vienas toks kostimėlis su crop topu. Nenešoju, nes man tiesiog nusipirko ir buvo tiesiog per didelis ir man negražiai atrodo. Suknelė šita. Tokia jinai vadinama bandažinė. Žiūrėjai, seksis suknelė buvo apsidėjusi 4 kartų, bet, nu nežinau, aš daugiau kur ją dėsiu, bet va, parduodu. Sijona žalė, žinot ar ne. Nu, čia pilna krūva rūbų ir galvojau, kam aš tiek jų turiu. Tiesiog atsikratysiu ir, nu, gal pavyks, aišku, visko gal ir neparduosiu, bet vis tiek manau, kad kažkiek atsikratysiu. Tai va, nei daug, nei mažai. Dar, kaip ir sakiau, reikia parsinešti iš rūsio. Rūsio daugiausiai batų yra įvairiausių. Bet sako man, esu, kaip pasakyti, pagavusi kabliuką ir manau, kad kas nors pavyks man. Nusipirkau tokių, nežinau, etiketės, kaip čia, tiesiog ant rūbų.
kad galėčiau užrišti ir užklijuosiu lipduką su kaina, nes kaip sakė, nelabai lipdukai laikosi ant rūbų, tai geriau su tokiais yra kažkokiais, va tam popieriu užklijuoti ir tada pririšti. Ir gaila, neradau tų tokių rūbams, kur būna specialiai tokie kaip šniureliai ten užsifiksuoja, tai tiesiog pasimau tokį siūlą, tai reikės pačiai kažkaip gamintis, užsirišti ir uždėti ant rūbų, kad tiesiog laikytųsi geriau ir nu, atrodytų normaliau. Nu va, darbas vyksta, niks nepyksta, tai vat taip, sugalvojau užsidėtas etiketės tiesiog ant tų, bet kai kur nėra ant rūbų tų etikečių, tai nežinau, kažkaip reikės klijuoti lipduką ir bandyti su tą savaržėlį su žiogeliu kažkaip prispausti, nežinau. Žodžiu, dabar kiekvieno rūbų dėdu šituos, ir, o po to nuėjusi ten atspausdins lipdukus ir tiesiog užkliuosi ant tų lipdukų, kad geriau laikytųsi. Žodžiu, jau beveik 2 dėžės pilnus rūbų, daiktų ir batų ir gal dar bus tokio vieno tašė. Aš pagalvojau, kad jūs pagalvojot, kad aš buvau pasižadėjusi prieš kažkiek tai vlogų padaryti ale konkursą, ale tą gyvą vėjų vadinamą. Manau, kad pagaliau laikas skelbti pradžią ir užbaigti vlogą, ne taip sausai, tiesiog laimėti ne 2 dėžutes, kurios bus pilnos įvairiausių produktų, o kokių tai galėjot matyti prieš, dar prieš tai buvusiam vlogė. Tai ten maždaug kažką rodžiu, ką aš pakau iš Sephoros kalendoriaus. Ir kaip ir sakiau, pridėsiu dar savo, bet nerodysiu to galutinio varianto, kokios ten bus tos dėžutės, kas bus per produktai, nes plus bus dar kaip ir staigmena jums. Ir dar, kurios laimės merginos 2, aš su jom susisieksiu atskirai asmeniškai ir pasiklausiu, dėl poros dalykų, nes kaip matėte, ten yra produktų skirtų, sakykime, voniai, nes kas naudoja dušą ar neturi vonios, nu gal ir nebus reikalingi tie produktai joms, arba, pavyzdžiui, buvo nagų lakų, tai gal kažkas nenaudoja nagų lakų, tiesiog darus ilgalaikį manikiūrą, tai nu gal nebus aktualu. O kokios sąlygos? Tai sąlygos bus 2 tokios. Žinau, kad yra tokių, kurie manęs neseka Instagram'e arba tiesiog neturi Instagram'o. Aš, pavyzdžiui, ir pati nesenai susikūrus Instagram'o ir tai susikūro vien dėl šito savo kanalo, nes aš asmeniu Instagram'o neturiu. Tai yra būtent mano kanalo Instagram'as ir žinau, kad yra, kurie neturi, nesinaudoja, nereikia gal to Instagram'o. Tai, kad nenuskriausti tų, kurie neturi, tai bus taip. Po šiuo video komentaruose parašyti, kiek laiko mane sekat, kada prisijungit prie mano kanalo. Prieš metus, prieš 2, prieš mėnesį, prieš dieną, prieš savaitę, nesvarbu. Šiaip man įdomu sužinoti ir plus tai bus kaip žinosiu, kad dalyvaujat šitam konkurse ir aš turėsiu iš komentarų išsirinkti ką. O kita dalis bus Instagram'e, tai realiai kas seka mane Instagram'e ir kas seka čia, tai turėsiu 2 šansą laimėti, nes gali dalyvauti ir Instagram'e, o Instagram'e reikės padaryti taip, į savo story įdėti ir užtaginti mane, kaip žiūrit šito blogą. Tai va tiesiog nežinau, ar per teliką žiūrit, ar per telefoną žiūrit, ar per kompą žiūrit, tiesiog nufotografuojat, kad žiūrit mane šito blogą, pritaginat mane, aš matysiu, kad mane pritaginat iš tų, kas pasidalins, kas pritagins mane, taip pat išrinksiu vieną laimėtoją. Jeigu užtaginot mane savo Instagram'e ir parašėt čia komentarą po šito blogų, tai turi 2 šansą laimėti. Tai va, o kada skelbsiu tą laimėt, 2 laimėtojus netgi, tai dar nežinau. Svarbiausia, dalyvaukit. Aišku, būtų visai faina, kad ir mane paprenumeruotumėt, kas neprenumeruojat, Instagram'o nepasektumėt, nu, bet čia nėra sąlygos. Tai va tiek, užbaigsiu šitą vlogą, skubam, rašom, komentuojam, taginam ir tiksim greitai kitame mano video, beje, kitame vloge pamatysite, kaip aš keliauju į Lietuvą. Nieko daug nesakau, nepasakau, tiesiog laukit kito video ir dalyvaukit šitam ale konkursė. Ačiū, kad žiūrėjote šitą vlogą. Tikiuosi, jums buvo įdomus ir patiko ir susitiksim tada greitai naujame mano video. Ate!